Na, visų pirma, mes sprendėm du klausimus šiandieną. Norėjosi duoti pažaist žaidėjams, kurie žaidė mažiau šį sezoną. Turim Sirvidį jauną krepšininką, su kuriuo startavom. Na ir aišku, tikslas buvo vis tiek laimėti, ką ir padarėm. O šiaip džiaugiuosi, kad sužaidėm visais žaidėjais. Gera energija. Privertėm Lietkabelį klysti daug, ko pasakoja. Perėmėm iniciatyvą ir nugalėjom. Na, gerai suveikė mūsų presingai. Aišku, gerai puolėm prieš zoninę gynybą. Nors pradžioje nepasiteisino mūsų puolimai, sakykime, antram pirmam kelinukį, tai trečiam žaidėm gerai. Na, manau, kad gavom labai daug laisvų metimų ir juos pataikė. Kalbant apie Sirvidį, kurį paminėjo, jisai pabaigoje daug žaidėjo poziciją, žaidė, ar jį ir matot ateityje? Taip, aš matau jį ateityje žaidėjų. Šiuo metu šioj komandoje jam truputėlį dar sunku tai daryti. Pratinam prie geresnių žaidėjų, bet jisai puikiai susitvarkė patį galą ir nesigando presingo, kamuolių neprarado, kas yra labai svarbu ir ką mes akcentuojam būtent jam dabar. Nenuverst kažkokių didelių kalnų, bet kad nesuklyst, kad įtaikyti žaidimo ritmą, turi gerus partnerius, tai šiandien atliko puikiai. Na, jam reikia žaisti ir norėčiau, kad jis daugiau žaistų, nes jam, sakysim, nesiseka šį sezoną. Po tų traumų turėjo dar vieną nugaros traumą ir tai treniruojasi, tai ne, ir aišku, jis praradęs tą žaidybinį ritmą. Norėtųsi lygiai play-offų jį atsigaivinti, įtraukti į šitą mūsų komandos visą sudėtį ir, negalvoju, pavyks tą padaryti. Ką manote apie fanų protestą per šiandieną? Nežinau apie kokį. Čia protestas, aš nežinau. Anksčiau irgi būdavo, taip aš atsimenu, Kauno sporto halėje tik pradėti žaisti išlėkė, bet čia toks ne protestas, čia toks turbūt fanų veiksmas. Na, aišku, biškai sutrukdo ritmą žaidybinį, bet man svarbiausia, kad ir teisėjavimas ir tokie dalykai būdavo abiem komandom vienodi, tai didelio ten kažkokios tai problemų nematau. Ačiū. Aš tada trumpai, gerai. Taip, noriu pasveikinti varžovus, jie nugalėjo pelnytai, kadangi antrą kėlinį jie sudaužėmus. Lyg ir ruošiamės visiems tiems dalykams, kuriuos naudojo Lietuvos rytas, bet sužaidėm dvi skirtingas visiškai rungtynių dalys. Ir jeigu jūs manęs paklausite priežasties, tai šiai dienai, šiai minutai atsakyti jums negaliu. Reikia padaryti gilesnę analizę, pakalbėti su komanda. Kadangi rungtynės vejo rungtynės, tai reikia šitą piliulę nuryti ir galvoti apie kitas rungtynės su Šiauliais savaitgalį. Ačiū, viso gero.